Sveiki, mėlyi žiūrovai, taigi turiu tokią žinę. Tai turėsim čia tokį pasikeitimą. Nu, čia labiau pas mane pasikeitimas ir iš jūsų pusės tai turbūt tik tai, kad kanale gali gal biškį mažiau tų video būtent žodžiu. Ir, nu žodžiu, kol tas toks pereinamasis laikotarpis bus kokia pusę metų, taip aš įsivaizduoju. Gal, žodžiu. Tai esmė tame, kad aš gavau valstybės paramą verslui įkurt ir, žodžiu, bandysim savo servisą įsikurt, savo konkrečiai, kad turėčiau savo plotą, savo viskas, ir, žodžiu, ten mano ir dar kokį gal darbuotoją įdarbinsim su laiku ten. Tai jo, va, toksai vat update'as trumpai tariant. Tai dabar šią akimirką yra patvirtinta mano ta parama, ta prasme, valstybės, jau esu tam sąraše, viskas ok, tik tai reikia susirasti patalpas, kas yra realiai ne tik tai, o yra didžiausia problema turbūt. Tai, žodžiu, dėl tų patalpų, tai jeigu kokią mintį turit, tai galit kreiptis kažką, tai žodžiu, nes šiaip, nu, tikrai žiūriu, kad ten gali būti problemų iški su jau. Jo, intensyviai ieškom tų patalpų, realiai ieškau tai apie 200 kvadratų, čia kaip minimum tai 100 kvadratų, bet būtų gerai 200, iš pėdaus ten tas 100, vien žodžiu. Tai va, tai ieškom tų patalpų kažkokų, tai aišku, kad ten servisą galima būtų steigti. Ir Kaune čia viskas turi vykti, nu ir vyks. Tai va, o šiaip jau tos paramos valstybės ten, kaip ją gauti ir panašiai, tai galėsiu papasakoti jau, kai viskas bus, nu jau pats aš ten viską jau būsiu perėjęs ir žinosiu, kaip ten kas yra, nes ten, nu, daug visokų, aišku, dokumentų, viskas, savame, aišku, turi būti viskas oficialu, ten legalu ir taip toliau. Tai čia aš tai nieko prieš tuo, aš visada siekiau ten be jokių ten vadinamų tų šešėlių dirbti ir panašiai. Tai kad čia ta pati Lietuva biškį kartais sudėtinga situacija sudaro realiai ir tą pačią paramą gauti. Tai yra ten biškį toks kosmosas tau, kad gaut paramą, tu turi jau realiai turėti pinigų ir taip įsisteigti, tai tiesiog jeigu tu turi pinigų ir paramą nori gauti, tai tu gauni paramą, jeigu tu neturi pinigų, turi tik tai talentą, tai tu paramos negausi, nes tau reikia turėti ir savų santaupų. Nu, žodžiu, man ten tas biški tokia nesąmonė, bet tarkim. Tai va, bet svarbiausia, kad viskas juda link to ir panašu, kad šį kartą, jau kaip anksčiau bandžiau aš ten žodžiu, tai taip sunkiai man sekės, tai tas atėnas. Tai šį kartą panašu, kad viskas turėtų gautis, aišku, nebus tas toks lengvas labai metas, tai įsikūrimai visokiai ten į pliusą greitai neišeisiu, taip sakant, nes nu, kol įsikursiu, tai ir panašiai, bandysiu ten kažkaip tai suktis, aišku, reiks ten skolintis, bet nesvarbu. Ir finaliai, jo, turėtų labai būti faina, aš jau ten vaizduoti jį turiu prisikūręs, tik tai ten savaitgaliais ten, žinai, supranti, susirenkam ten visi, tik šašlykus kepam ten, supranti, dešelės čia. Čia visokį ten, žodžiu, grand mitai, collaboration, žodžiu, ten greitai ir visi tekai per filmą, ten maždaug family, kaip sako ten, jo. Tai vat, toksai update'as ir jo, turėtų būti viskas labai faina finale. Vis tiek, kaip aš sakau, tai vis tiek aš tą darbą dirbu ir dirbsiu ir man patinka, tai vis tiek reikia progresuoti gyvenime ir norisi vis tiek turėti tas patalpas, tai reikia judinti tą reikalą. Tuo prasme, ne tai, kad patalpas, bet turėti savo ten servisą, savo patalpą, savo viską. Nes, nu, jo, reikia progresuoti, žodžiu. Negerai, nėra gerai stovėti vietoj gyvenime. Nebent jau tu ten pasiekiai tą savo tikslą, tikslų tikslą ir tau viskas yra labai ten faina. Ir tu nematai, kur ten galėtum kažką tai tobuliau veikti, ar nuveikti, ar pasiekti. Jeigu jau viskas ten pasiekta, tai tada ten gali būti jau to vietoj, bet šiaip realiai tai visada gali kažko daugiau pasiekti. Aišku, gal kartais reikia jausti tą ribą, bet esmė tame, kad šiaip savo nereikia užsisidėti vienoje vietoj, reikia siekti savo tikslų, išsikelti naujus tikslus. Tai vat, mes bandom tai ir padaryti. Ir finale tai būtų labai viskas fain. Čia kažkada ir buvo, aš minėjęs, kad čia toksai biškį sudėtingas laikotarpis, nu tai čia va tas va ir yra šitas visas paraiškos teikimai ir visokie ten reikalai, tai žodžiu, nu esmė tame, kad ten
yra tokių niuansų, kur tikrai nepadeda lengvai gyventi iki tol, kol tu gauni tą paramą ir įsisteigi. Ten, žodžiu, iš esmės minimum pusę metų yra laikotarpis, kur tu turi sėdėti ant kruopų, nu, bet svarbu, kad kažką tai turėtume mes čia iš to išvysti. Ir dar greitų metų reiksiu man ten pavadinimą viską užtvirtinti kažkaip tai kažkokį tai kokį aš ten įsteigsiu ten tą reikalą. Tai iš tikrųjų laukiu pasiūlymų, nes taip kol kas tai nelabai nusprendžiu kokį čia daryti. Noriu kažkokį įdomesnį, ne tokį, kad ten Luko autoservisas, bet gal kažkokį juokingą ten, nu, tokį, kad, nu, aišku, nepersistengiant. Gal rimta, bet tiesiog kažkokį nežinau. Tai galit kažką tai pasiūlyti, būčiau labai dėkingas. Ir šiaip tai kas šauna į galvą, tai siūlykit, gal kažkoks beprotiškiausias pasiūlymas gali pavirsti realybę. Tai ką žinau, gali būti kokia autošlepa arba koksai kilovačius. Vienu žodžiu, trys paršiukai dar galvoju neblogai skambėtų. Bet jau šitas užimtas turbūt. Autotopas, autopusycat, stebuklų šalis dar skamba neblogai. Šiaip nežinau, iš tikrųjų kaip sakiau, nežinau ar rimto ar nerimto noriu, bet esmė, kad jo, galit išsireikšti, išsiliet tiesiog.